Pirmas dalykas tai yra toks, sakykime, nuleistos rekomendacijos visom Europos šalėm. Yra skirtumų tarp visų 27 ES šalių, kai kuriais atvejais, tai ekoschemos. Vienose šalyse jų yra daugiau, kitose mažiau. Mes turėtume dar daugiau išdirbinėti, nes čia buvo gan greita programa. Mes pavėlavom gerų pusmečių diskutuodami, ir kai kurie punktai gimė paskutinę naktį. Praktiškai bekeliaudami ore dar keitėsi. Nesutarta yra dėl tiesioginių išmokų, nerasta kompromiso pakankamo, nors projektas iškeliavo Europos Sąjungą. Šiuo geriausia būtų, kad Europos Sąjunga pati numatytų kai kuriuos punktus visom šalim vienodos. Nepakankamai patenkinti esame dėl ekoschemų panaudojimo, dėl ekologijos, dėl agrarinės miškininkystės. Kai kurių elementų trūksta, bet manau, kad dabar turime kaip tik laiko, nes pateikta strategija Briuseliui, tai nėra galutinis variantas. Mes dar turim laiko, gerą ketvirtį, jau gal net pusę metų, tobulinti. Mes išsiuntėme savo juodraštį, Europos Sąjunga pažiūrėjusi pasakys, ką palaiko, ko nepalaiko, ir mes turėsime dar gražaus laiko toliau tobulinti. Tai yra labai daug detalių, kam pritarėm. Nes parama jauniems ūkininkams, šeimos ūkiam, vidutinio ūkio stiprinimo, tai yra regionų plėtro, yra labai daug detalių, kur iš tikrųjų mes pritarėm, sutarėm ir pusėje turbūt klausimų nėra abejonių. Tačiau kai kuriais klausimais mes dar turime grįžti, padiskutuoti, yra kai kurie maži niuansai, dėl kurių reikia aptarti klausimus, o tie niuansai kartais lemia ir didelis žemės ūkio politikos kryptis. Ką remsim, ko ne.